Sveiki, su jumis vėl laida Top Sport A lygos tribuna. Lietuviškas futbolas nesnaudžia, stengiasi neatsilikti nuo Europos futbolo čempionato, aistrų, intrigų, vaizdų, įvarčių. Ten nemažiau, kartais net gal ir daugiau, apie viską pakalbėsim. Aš Aurimas Tamulionis ir mano kolega Marius Bagdonas. Smagu sugrįžti. Taip, tai ilgai netempia, keliamės į šios savaitės svarbiausią temą. Svarbiausioje temoje kitas sugrįžimas, gal net ir sugrįžimu nelabai išeina vadinti, gal labiau debiutas, pakalbėsim apie ryškiausio tokio vardo pastaraisiais metais, gal Arvydas Novikovas kažkiek tiktų į šią temą, nes gerai, sakysiu, kas tas dramblys kambaryje, tai Fiodoras Černychas ir jo debiutas Kauno Žalgiryje. Šiaip tokio vardo prisikvietimas į savo komandą, Kauno Žalgiris tikrai skambų pareiškimą tieškė ant stalo, parodė savo ambicijas, tikrai nepigus žaidėjas, matėm, kad ir paskutinė karjeros stotelė buvo Azijoje, Indijos klube, kur žaidėjai uždirba neblogus pinigus palyginus su tais, kuriais rungtyniauja, tarkim, tuose klubuose, kuriais pastaraisiais metais Fiodorui teko rungtyniauti, kokios minios žmonių ten Indijoje renkasi, kiek pagausėjo jo socialiniai tinklai, sekėjų tų visų, tai Fiodoras Černychas, būdamas 33 metų, grįžta į Lietuvą žaisti, bet debiutuoja Top Sport A lygoje. Žinom, kad tada, kai jaunas išvyko, tuo metu Naujosios Vilnios klube žaidė antroje, jei neklystu, lygoje, tai jau tada buvo išvelgtas tas jo talentas ir prasidėjo plačiosios kelionės po pasaulio, dabar palyginus turbūt su tuo Arvidu Novikovu, tada Arvido tas sugrįžimas į Vilniaus Žalgirį atrodė kaip tokia trumpa stotelė, o čia turbūt galim kalbėti apie tai, kad jau galbūt čia ir baigsis karjera Fiodoro Černycho, kaip manai, ar jeigu labai gerai seksis, čia vėl patrauks kažkur kitur. Ne, man atrodo, kad jau ir amžius yra, ir pats Fiodoras, man atrodo, jau sugrįžęs visgi, ir ta sutartis ilgą laikę su Kauno Žalgiriu, man atrodo, aiškiai signalizuoja, kad turbūt Fiodoras save įsivaizduoja ir po karjeros, aš galvoju, kad liekant į futbolę, ir labai tikėtina, kad jeigu visą tą kontraktą įžais, tai po kelių metų, man atrodo, aš puikiai įsivaizduočiau į Kauno Žalgirio sistemoje, dar sutvirtėjusioje. Vėlgi žinom, kad tam potencialą Kauno komanda turi tikrai didžiulį. Visgi ir aš galvoju, kad prisijungimas prie šitos organizacijos vėlgi truputėlį yra susijęs netgi su, ne tik tai su žaidimu aikštėje, bet ir su tuo, ką Fiodoras galėtų veikti pabaigęs savo futbolininko karjerą ir pakabinęs tuos futbolo batelius ant vinies. Man šita naujiena dabar nuskambėjusi nebuvo staigmena, nes jau aš atsimenu dar prieš tą karjeros etapą Indijoje, vėlgi teko domėtis ir tuo metu jau buvo tokių žinių, kad Fiodoras labai arti sukirtimo rankomis su Mantu Kalniečiu. Mano žiniomis, Mantas Kalnietis labai norėjo Fiodorą matyti savo komandoje jau tuo metu. Ir tada vis tiek Indai pasiūlė didesnius pinigus, dar nusprendė pabandyti savo karjerą tenai Fiodoras ir galiausiai taip išsiskyrė tie keliai, bet akivaizdu buvo, kad jau po kurio laiko čia panašu, kad visgi susisieks tie Indai ir taip įvyko, ir man atrodo, kad kai jau sakykime, baigėsi tas karjeros etapas Indijoje, buvo turbūt labai, labai tikėtina, kad visgi Kauno Žalgiris bus ta karjeros stotelė, galbūt ir paskutinė Fiodoro karjeroje. Manau, kad visom pusėm tai yra toks geras sprendimas, kalbant apie Kauno Žalgirį, jisai gauna tikrai kokybišką žaidėją vis dar, manau, lygos kontekste labai gerą
Rinktinės kapitoną. Rinktinės kapitoną, be jokios abejonės vaidmuo. Rinktiniai net pagalvojau, gal irgi gerai, nes turės daug žaidybinės praktikos. Vienas svarbiausių žmonių bus labai aiškiai matomas, arti bus matomas, irgi gerai. Tada pačiam Fiodorui, man atrodo, kad akivaizdu, kad sugrįžti irgi nori į Lietuvą gyventi ir čia įsivaizduoja Fiodoro savo ateitį. Tai ir šitas aspektas pačiai lygai, kaip lygai, na irgi tai tokio vardo prisikvietimas, kaip pagalvoji, nu vis tiek tavo paminėtas Arvydas Novikovas buvo, dabar Fiodoras Černykas, akivaizdu, kad tie vardai va, po truputį kažkada Deividas Šemberas va, sugrįžo, tai čia manau, kad panašios lentynos taip. Tie žaidėjai, kur tikrai lygai sugrįžimas tokių žaidėjų, vėlgi traukiant tuos žiūrovus į stadionus, na tikrai yra geras dalykas, man atrodo, tik tai aš, ir vėlgi dar kalbant apie Kauno Žalgirį, labai svarbu yra tai, kad na, skylė atsiranda išvykstant Armandui Kučiui, na ir tu tada ją, sakykim, gal gerai truputėlį poziciją neta, bet žinom, kad Fiodoras irgi gali žaisti tuo polėjų, na ir tu tiesiog užpildai jį labai kokybiško naujų žaidėjų ir čia manau, kad tikrai visom pusėm geras sprendimas. Iš kitos pusės mes pažiūrėsime, kiek to Fiodoro yra tokio likę, kokį mes įpratę matyti, ne, jis rinktiniai datas vaidmo tikrai yra labai svarbus, va čia kelios pastarosios rungtynės rodė, bet vis tiek tam ilgalaikiai toj perspektyvoje, na ilgalaikiai, tai sakau, čia sezono metu, ne, sakykime, vieno, dviejų sezonų metu, nu, mes pamatėm, kad, sakykime, Arvydo Noviko atvejais, na, tas sugrįžimas nebuvo toksai, kad jau čia, kažkaip visi įsivaizduodavom, kad tie žaidėjai, kurie žaidžia užsienį, tai jų sugrįžimas ir toks atrodo didelė žvaigždė, kad jai vos nenumeti kamuolį ir jinai turi čia fokusus rodyti, tap dominuojančių žaidėjų ir taip toliau. Tai matom, kad Arvydas Novikovas tokiu tikrai netapo, nors buvo blyksnių neblogų, kaip bus su Fiodoru, na čia įdomu irgi, ar aš labai abejoju, ar jis taps tokiu žaidėju, kuris čia, sakykime, tems tą Žalgirį ant savo pečių ir taip toliau. Kita vertus, ten yra daug gerų žaidėjų, kurie ir be jo gali puikiai žaisti ir papildyti tą, sakykime, kaip papildymas tik tai Fiodoras gali būti. Tai man va, tas vaidmuo Fiodoro kelia klausimų, kaip tu galvoji, koks vaidmuo bus svarbus, sakykime, to lyderio marškinėliai, ar visgi kaip vienas iš solidžios lygos kontekste dėlionės tokiu svarbiu asmeniu bus. Manau, jis pats tikrai norėtų tapti lyderiu. Tikrai ir svarbus žaidėjas, be galo svarbus mūsų rinktiniai vis dar. Matom ir tų blyksnių ten tokių kamuolio apvedimų. Pats buvo kalbėjęs apie tai, kad šiek tiek karjera buvo pristojusi dėl traumų įsisenėjusių. Tas traumas pavyko apsigydyti ir vėl pamatėm toj rinktiniai ten tų aštresnių prasiveržimų, smūgių gražesnių, bet ar jos pavyks perkelti į tą mūsų dirvoną, nu, tas sąlygas, kurias mes turime, čia turėsi prisitaikyti prie varžovų tų, kurie dažnai lindi savo balos aikštelėje, kai tu žaidi su Lietuvos rinktine ir tarkim kontratakuojantį futbolą žaidi, gal vienokios sąlygos, dabar Kauno Žalgiris žaidžia iš jėgos pozicijos, jiems reikia ieškoti tų skylių varžovų gynyboje, kažkiek bus sudėtingiau, bet turi šalia Gratą Sirgėdą, kuris tau gali nu, fantastišką perdavimą iškišti, turi Filipą Dangubičių, kuris gali įkirsti varžovų gynėjams už nugaros, irgi gal tau erdvių atverti. Šiaip labai protingas žaidėjas, techniškas labai, atrodo, kad labai tinkama dėlionės detalė. Ar taip ir bus? Pamatysim, užsiminė šiek tiek apie Arvydą Novikovą, taip lūkesčiai buvo didžiuliai. Tokio vardo sugrįžimas į Lietuvos futbolo čempionatą atrodė, kad čia dominuos. Visus išneš tiesiog. Bet Arvydas, jo sportinė forma tuo metu buvo labai kritusi, buvo ilgą laiką nežaidęs. Bet jau čia matai, jis ir atvyksta tuo metu jau, kai karjeros, na tas, sakykime, ten tikrai yra saulėlydis ir taip toliau. Tai ir Fiodoro atveju irgi toks pats, žinai, tie lūkesčiai yra didžiuliai. Nu, pamatuotai reikia vertinti taip, viską. Taip, taip. Tikrai nebus taip, kad staiga pradės mušti po 3 įvarčius ir taip toliau. Vakar šiek tiek jau galėjom Fiodoro pamatyti rungtynės su Šiauliais. Šiauliuose pralaimėtos Kauno Žalgiriui 1-0. Šiauliai nutraukė 6 nelaimėtų seriją. Tai
žengė po keitimo į aikštę ir per tą sužaistą pusvalandį užsidirbo geltoną kortelę. Tik 13 lietimų prie kamulio buvo prisilietimų, tai labai mažai. Ta statistika tokia neįkvepianti. Pralaimėtos dvi dvikovos. Bet per pusvalandį gal 13, sakai, ne atakuojančio blogas. Bet komandai reikėjo... Aš jį matau kaip labiau tą tokį dispečerį, kaip papildymą grato sujungimą Filipo Dangubičiaus išnaudojimą. Ar tu manai, kad jisai bus labiau tas užbaigėjas, kuris jau imsis ant savęs ir jis užbaiginės tas atakas? Nu, man atrodo, kad Kučio išvykimas rezultatyviausio žaidėjo su 6 įvarčiais vis tiek yra spraga, kurią reiks vienaip ar kitaip Sauliui Širmeliui išspręsti. Aš sutikčiau su tavimi, kad turbūt jaunesnis Dangubičius yra galbūt labiau tinkamas tam žaidėjo, o Fiodoras galėtų, kad ir žemiau truputėlį žaist, klijuot tą komandos žaidimą, būtų paskutinė ten tranzicijos detalė tam pačiam Filipui Dangubičiui ar ten į kraštą. Kažkur kamulį aš sutikčiau turbūt, bet čia bus matyti. Šiaip Saulius Širmelis po rungtynių labai pripažino, kad sako, šitas žaidėjas bus mums svarbus labai net ne aikštėje, bet ir šalia aikštės, va sako, ir jauniem futbolininkam ugdant šalia tokio žaidėjo didelio, sakykime, labai svarbu ir gera patirtis treniruotis kartu ir sako, va dabar galit pažiūrėti po rungtynių Šiauliuose, sako, galit pažiūrėti, jisai dabar po rungtynių pralaimėtų, toliau pluša irgi su komanda daro ten atstatomą ir kažkokią treniruotę, sako, visiškai tai. Aš pažymėčiau, kad Fiodoro dar tos žmogiškosios savybės yra tokios tikrai labai geros, kur man atrodo, kad nebereikalo jisai yra rinktinės kapitonas ir man atrodo, kad va ten jisai toje rūbinėje irgi labai yra svarbus žmogus ir treneriui ir tam pačiam turbūt Mantui Kalniečiui kaip klubo vadovui, kad va tokio žmogų jie dabar turės rūbinėje, iš kurio jaunimas galės patirti imti, jisai tikrai ten nėra kažkoks aikštingas, nėra inoringas, net tuo atveju turbūt pavyzdžiui Arvido Novikovo sugrįžimas į Vilniaus Žalgirį, tu žinai, kad tas žaidėjas truputį kitokius ir savo lūkesčius kels ir turės kažkokių įnorių turbūt ten ir taip toliau. Fiodoras, man atrodo, truputėlį iš to žmogiškosios pusės yra paprastesnis vaikinas ir čia, na, klubui tai tikrai yra didžiulis privalumas, jeigu galėjo su juo pasirašyti, jeigu galės išlaikyti, jeigu dar jisai ir žais ir duos kažkokią naudą tokią, net ir aikštėje, tai kažkokia kiais perdavimais ar įvačiais, tai čia bus Kauno Žalgiriui, na, tikrai puikus papildymas ir man atrodo, vėlgi sezonas toks klostosi, kad nereiks dar Europoje žaisti, vėlgi galima bus sustyguoti viską, tik tai visą fokusą į lygą, tai man atrodo, kad nu, Žalgiris visus šansus turi sugrįžti į tą sidabro medalius, į tą sidabrinę poziciją ir aplenkt Kauno Heilmaną, nes manau, kad jau trečios pozicijos, na, šitą komandą vargu ar nukris, įsivaizduoju šį. Taip. Akivaizdu, kad tikrai bus labai įdomu stebėti ir labai smagu, kad toks vardas sugrįžo į tą mūsų lietuvišką futbolą. Nebus čia taip viskas paprasta, bet labai įdomu, kaip jam seksis. Tai pakalbėsim kitose laidose, turbūt jau galėsim tos viščiukus paskaičiuoti, o dabar pareitinguokim. O reitingų darosi paieškos vis sudėtingesnės, keblesnės. Lauksim ir jūsų pasiūlymų, ką komentaruose parašykit, ką turėtume pareitinguoti, kas jums būtų įdomu. O mes kol kas laužom savo galvą fantaziją. Praėjusią savaitę skaičiavom tuos viščiukus tribūnose žiūrovus. O dabar pažiūrėkime į pačias tribūnas, į pačius stadionus, į kuriuos ties ir gali mūsų traukia. Ir pavertinkim kiekvieno klubo turimas sąlygas, infrastruktūrą, ar ne. Pradėm nuo 10 vietos, aš į 10 rašau Hegelmanus, kurie yra... Kas mane taip pat ta pati pozicija. Denamiai, taip statosi stadioną Raudondvaryje ir panašu, kad ten laukti nebedaug liko. Ir šiaip atrodo, iš to teko nuotraukų matyti, tai tikrai atrodo labai, labai neblogai ta bazė, aišku... Taip. Specifika yra tokia, kad ta centrinė tribūna bus gale aikštės už vartų didžiausia tribūna, bet šiaip tikrai, kai turės, manau, tuos namus, tai vėlgi net ir to
turbūt sirgalių bazė išsiplės, nes, nes vis tiek vietiniai, aplinkiniai, raudondvariškiai jau. Mano va, bičiulis gyvena vienas tadas raudondvarį, tai sakė, laukiu, kol Kauno Kegelmanas žais, tai vat, jis palaikyt, žiūrės, tai, tai man atrodo, tokių daug turėtų atsirasti vietinių sirgalių tokių, sakykim, tai, tai tikrai tuo metu, kai jau tai įvyks, tai klubas bus vienas iš, sakykim, nedaugelio, kuris turės savo ir namus, ir tą treniruočių bazę, bet kol kas, na, reikia pripažinti, kad komanda žaidžia LFF tam treniruočių aikštynė, kuris yra labai skurdus, kuris yra jau, jau vėlgi kiekvienais metais kalbama apie tai, ar, ar reikia tą licenziją duoti iš vis tai aikštėj. Per televizijos ekranus vėlgi tie, tie troleibusai ir autobusai kursuojantys šalia, na, irgi vaizdo tikrai nepagerina, tai reikia pasakyti, kad kol kas 10 pozicija iš mūsų. Jo, o toliau turėtų būti pradės skirtis, nežinau, aš į 9 įrašiau Aukštaitijos. Ir pas mane, žinau. Rintai? Taip. Taip, tai pastebim ir pažymim, kad nesitarėm, kad būtų įdomiau, tai 6600 vietų, šiaip vietų daug, bet nu reikia ten jau. Reikia, jo, jis taip morališkai taip, pasenęs taip, ir atrodo, kad net tie užpakliavimo darbai nepakeičia jau to vaizdo, vėlgi su, su takais tais bėgimo tolimas stadionas, bet jis jau toks atrodo tikrai moraliai pasenęs ir, ir vėlgi Panevėžys dar ir prieš sezoną, žinom, koks, kokiom problemom susiduria, kai reikia, kai negali tos aikštės naudoti, tai taip, čempionas, bet, bet sak, infrastruktūra tikrai yra... yra sudėtinga ir šiaip truputėlį net keista, kad Panevėžio klubui šiaip leido UEFA tas pradėti europinės kovas savo aikštėje. Aišku, čia klubui labai didelis pranašumas, žinom, kad tikrai šį sezoną turi problemų, dabar vat, jie galės žaisti pirmasis tas savo rungtynes čempionų lygoje namuose, tai, tai pirmo etapo, tai, tai, tai čia yra geras tikrai dalykas. Taip, tik jis Bronius Vaitekūnas palaidos turbūt skambins, nes prieš porą savaičių, kai buvom pasikvietę, jis sakė, kad aikštės kokybė yra netgi gal geresnė. Jo, aš tą irgi girdėjau, kad pačios aikštės kokybės. Toks skambus pareiškimas, nors va, tas nukirpimas paskutinis, kurį matėme, tai toks zebro stiliaus... Šiauliuose irgi nukirpimas, aš nežinau, vėliau pakalbėsim. Matai, ieškojimas, ieškojimas. Klubas jau. Ne tik aikštėje, bet ir, ir darbuotojai ieško. Šį sezoną toks yra tranzicinis. Reikia surasti savo identitetą. Gerai, aštunta vieta. Širvintus. Taip, ir pas mane širvintai. Jo, nieko nesitarė, bet nu. Tai šiaip yra patek ir pačiam ten palakstyt. Toks stadionėlis OK, žinai, bet kur tu jame nori žaisti, jeigu ten aukščiausia lyga, nu tai tada jau, jau, jau šiek tiek bado akis, bet jeigu ten pirma lyga, tarkim, visai gerai tam Širvintoms. Jo, ta tribunėlė tai, tvarkinga, viena nėra didelė, nedengiti ten, sakykim, visos, viso perimetro šoninės linijos, bet, bet, bet jinai yra pakankamai neblogai, da, kai kameras pastato prieš tą tribūną, visai toks žavingas vaizdelis, bet turbūt, kad reikia sutikti, kad jeigu taip palyginsim, na, kaip tu sakai, A lygos infrastruktūrą ir pirmos lygos, tai labiau turbūt tikėtina, kad taip panašu į pirmos lygos, jeigu užsieniečiui parodytum, na, ir sakytum, čia vyksta aukščiausios lygos batalijos, tai truputėlį galbūt nusteptų. Man atrodo. Jo, ir reikia pažymėti, kad Transinvest taip pat statosi savo namus, bazę. Pažiūrėsim, kaip jie atrodys. Kol kas turi tik aikštę, tos tų tribūnų aplink dar nematyti. Bet smagu, kad dyksta, kad investuojama infrastruktūra ir tokia klubų iniciatyva rodoma ir jie imas iniciatyvos. Ne, ne tai, kad ateina miestas ir pastato. Nes nu, Vilniuje matom pastatys nacionalinį stadioną. Taip. Tiki? Ne. Gerai, 7 vieta, Alytaus miesto stadionas. Alytus pas tave 7. Bet pažiūrėsiu, kodėl. Todėl, kad Žydrūnas Lukošiūnas paskutiniai laidoj dalyvaudamas pasakė, pripažino, kad jo, į sintetiką viską išversa. Į tas ir žolė pasenusi, viskas dobilais apie... Tai dėl to aš juos numečiau truputį žemiau. Šiaip geras, ten viskas gerai. Geras, tikiu, tikiu alytiškiais, tikiu dzūkiais. Aš nenorėčiau tenai sintetikos ir... Žinai, vis tiek tą prarandi to futbolo, tikro to futbolo.
esu su Justu Lasicku kažką kalbėjęs, sako, tai turėtų būti vos ne dvi skirtingos sporto šakos, nes nu labai skiriasi ir kai reikia vieną savaitę ant vienos dangos, kitą ant kitos, taip sutinku, kad alitiškiams ten būtų geriau, jie galėtų sezoną pradėti nuo pradžių, kaip, pavyzdžiui, va, tie patys Gargždai pradeda ten visada, ten ir žaidžia, ok, gal ir lengviau, bet tas pats futbolas jau netok, žinai. Jo, sutinku ir mano, tai sakau, paminėsiu aukščiau, žymiai aukščiau alitiškiai yra, telšiškiai mano yra, šiaip aš vat nuo, kiek čia, nuo šeštos nuo septintos iki penktos mano tokios panašios. Jo, labai sunku iš tikrųjų tos vietos, bet paskutiniai ir pirmie aiškus. Jo, aš Telšius įtraukiau, tas stadionas toks irgi, sakykim, gal nėra labai jaukus žiūrovui. Bet vėlgi per televizijos ekraną jisai nėra toks labai patrauklus akiai, bet telšiškiai va mano atstumas nuo aikštės iki žiūrovo tribūnos matomumo irgi yra šioks toks atstumas nemažas, tai aš renkuosi septintoje pozicijoje Telšius. Nu, aš juos į penktą parašiau. Uh-huh. Į šeštą Gargždus. Ir pas mane šešti Gargždai, sakau, jeigu taip lyginant Telšius ir Gargždus, man tiesiog jisai gal truputėlį ir mažesnis Gargždus stadionas ir jaukesnis vėlgi ta vieta tokia, truputėlį nuo šalia miesto ir vėlgi tie medžiai aplinkui, tas toks parkas šalia tokia tikrai žavinga vietelė ir tokiam nedideliam klubui, administracinis tas pastatas, prie pat nu toks atrodo visas klubas, vat yra miesto pakraštyje, nedidelio miestelio pakraštyje, ne, yra futbolo visa bazė. Ir tikrai taip atrodo, nu, patrauklus man vaizdas, gal nežinau, čia taip visada taip futbolo miestui sentimentus tokius Gargždams jaučiu, bet man tokia labai tvarkingai, vat nedidelis miestas, nedidelė bazė, tvarkinga, viskas aišku, kur yra, nu, patinka man Gargžduose, tai aukščiau truputėlį įvertinam nei Telšius, kas penktoj pozicijoje. Ai, pas tave, bet... Telšiai buvo, pas tave? Pas mane Šiauliai, bet sakau, Telšių, Gargždų ir Šiaulių aš tas visas bazės, nu man taip labai jie panašaus yra, man atrodo, lygio, tik tai tiek, kad nu Šiauliai vis tiek jau didesnis miestas, didesnis stadionas, viskas, nu, yra truputėlį paprasčiau, finansavimas turbūt irgi didesnis dabar jau, taip aišku, tiksliai čia nepasakysiu, bet tai Šiauliai turi visą tą irgi, atrodo, infrastruktūrą, nu, galima ją tobulinti, aišku, be jokio abejonių, bet pas mane penktoje pozicijoje. Jo, pas mane kaip tai vertoji, Šiauliai, 3,5 tūkstančio vietų, atidaryta 62-ais, 2018-ais, kai vyko merginų čempionatas, patvarkytas už 52 tūkstančius eurų, tik tais jau vakar tos rungtynės, nu, labai badė akis, žolės pjovimas. Aš nežinau, kas vyko, ar rateliai žoliapjovės buvo nusisukę, bet tos linijos tokios. Ir dar keisčiausia, kad dar aikštėje yra daromas posūkis. Nu, tai aš nežinau, ar žmonės tiek nesidomi futbolu, kurie pjauna, ar jie specialiai taip daro, ar, nu, nekompetentingi, nes, nu, kaip tu rašytum straipsnį ir, žinai, ten, ai, tu du žodžius praleisiu, žinai, tai čia žmonės suapvalins viską, žinai. Tai šoniniam tam arbitrui žiūrėti į tą tokią liniją, žinai, ir dar kuri užsisuka po to, kaip jam ten viską vertint. Nu, tai to čia pritrūksta kartais, atrodo, tų detalių smulkmenų, nes ir ta žolė žalia, žinai, ir tos kėdės nuvalytos, ryškios, geltono, šviečia, FA Šiauliai ten išdėlioti, kurie vis ten tą tribūną tuščia, bet įsipjauk tą žolę ir bus viskas gerai. Tu gerą paminėjai, jeigu, pavyzdžiui, Šiaulių ten žiūri, kaip tos kėdės, kaip ryškiai atrodo viskas, ir tu palygini tokius, pavyzdžiui, Panevėžį, kur atrodo... Jau ta raudonas spalva kažkokia. Jo, ir toli atrodo tos, ir retos tos kėdės, tu tokios atrodo labai, jau tas betonas ten aptrupės, nu, labai pavargęs tikrai atrodo tas stadionas, tai Šiauliuose tikrai tas toks vaizdas ir prezentacinis, na, žymiai ryškesnis, žymiai gražiau atrodo. Pas mane ketvirtoje pozicijoje yra LFF stadiono sintetika, pasirašiau. Taip, vis tiek vienai par kitai, na, visa infrastruktūra, žaidė rinktinė, dar netaip seniai, tai visas ten yra, vėlgi reiktų pasakyti, kad matomumas aikštės žiūrint, na, turbūt LFF stadione yra
Na, turbūt pats geriausias iš visų 10 stadionų, galbūt tik tai LFF treniruočių tas aikštynas, nes ten irgi visiškai arti esi aikštės, bet šiaip LFF stadionas iš tos pozicijos, kad tu gali stebėti viską labai arti, dar tas pakyla traukia yra, na, iš tos centrinės tribūnos viskas labai gerai matosi, trenerių soliukai ir taip toliau, aš atsimenu anglai, kai buvo atvažiavę, tai sako, mes niekada neturim galimybės, Anglijos rinktinė, kai buvo žaidė su Lietuvos futbolo rinktinė, sako, anglus ir gali, mes niekada į savo futbolo žvaigždės negalim matyti, neturim galimybės matyti jų taip arti žaidžiančių, kaip čia sako, pas jūs atvažiavę, čia sako, yra fantastika, sako, kai Haris Keinas per tave laksto, nu, ten per 4 metrus, sakykim, tai. Tik nepadarykit tokios klaidos, kaip aš kažkada žmoną vedžiausi. Ir kai tu perki bilietus ten užsienio stadionuose, nu, tai ten tos pirmos vietose bilietai yra labai brangus. O čia LFF stadione, man atrodo, ta pati kaina, jų neklystu. Ir taip, taip, prie pat žolės ir pasiėmėm, žinai, tas vietas. O tai yra pats blogiausias, nes įėjimas yra, ta, žinai, toksai per tribunos. Ir žmonės, jeigu pilnesnis stadionas, visų rungtynių metų... Ilgoji tribūna. Pirmyn atgal nealkoholinio ir viskas. Ir tu nieko nematai. Tai bent jau nuo trečios, taip ketvirtos, užteks to matomumo, nes nu, tikrai, nu, šiaip žiūrėti, ok, tų trūkumų yra, šiaip danga pakeista dabar, tai nors tiek... Tai kas pastovė ketvirtoji Telšiai? Ne, tai ketvirtoji buvo Šiauliai, trečioji pas mane yra LFF stadionas. Tai labai panašu. O pastovė trečioji? Alytus? Ai, Alytus. Aš Alytų aukštai parašiau... Aš būčiau irgi rašęs, bet man išgazino praėjusią savaitę visos tos kalbos. Žinai, man Alytus tai visada imponavo ta vieta, ten tam pušynė, nu fantastika tikrai, vėlgi tribūna, ilga, didelė, kitoje pusėje irgi tribūna, tas yra gerai. Ir aš visus tris dabar pažiūrėjau, kad savo pirmosios prizininkus šitam reitinge paskyriau visgi kas stadionams, kurie turi žolę. Jo. Vis dar turi žolę, tai man atrodo, kad žaidžiant futbolą tai yra vis tiek esminis, pagrindinis veiksnys, tikrai girdėjau daug tų... Užnieku apie Lietuvos stadioną, kad visgi ir paprasčiau, ir buitiškiau, ir viskas lengviau būtų, jeigu tenai dirbtinė danga būtų. Jeigu taip ir atsitiks, tai man bus tikrai liūdna. Žinom, kad Alytus daug ant to savo žolės išrūkdės yra futbolininkų ir rinktinės labai daug futbolininkų, daugiausiai iš visų miestų. Tai būtų apmaudu, aišku, matyti tuos dobiliukus tenai dabar irgi na, šypsena kelia, bet... Bet vis dar tikiu, kad gal, nors, nežinau, protas nugalės ir Alytus išlaikys tą visgi savo specifiką tuo, kad tai yra vėlgi na, žolės stadionas ir, sakau, fantastiškoje vietoje ir labai taip tikrai žavinga tų medžių tokioj apsuptyje, nu, labai patinka visada Alytuje apsilankyti. Jo, pas pirmosios dvi vietos, man atrodo, viskas kaip ir aišku. Marijampolės Sūduvos stadionas antra pozicija, 6250 žiūrovų oficialiai rašyta, kiek ten telpa. Senokai jau tiek nebuvo susirinkę ten ir turbūt ir nesutilptų dabar. Seniai, kada tokius išbandymus šitas stadionas regėjo, bet atsimenu, kaip rinktinė žaidė, kaip Tomas Danilevičius, dar ten mušė įvarčius, tos garsiosios vandens ten žaidynės vyko. Susirbais kur, taip. 2008-aisiais už 26 milijonus tada dar litų pastatytas statinys, šiaip nu, gerai turėti top sporto lygoje tokį statinį, tokį stadioną, tai fantastika. Tai čia, tokiam, žinai, dar kalbam. Stadionas, jau ir tas stadionas yra vėlgi su žole, su tribūnomis, su infrastruktūra, bet kas dar yra šalia, čia Lietuvos lygos klubui, taip. Čia yra nu, fantastiška mūsų kontekste, tai yra ir tos treniruočių aikštynai visgi vėlgi žolės, tada turi šalia angarą, maniežą, klubas, taip, jau jis irgi yra ne pirmos jaunystės, ten teko girdėti, kad ir lašėjo, ir per stogą, ir taip toliau, bet vėlgi tai yra infrastruktūra, kurią jau statyti nereikia, tu jau ją turi apdirbti, turi patvarkyti ir taip toliau. Tai čia tikrai vėlgi miesto centre, aišku, Marijampolė gal nėra labai jau didelis miestas, ne, bet tai yra miesto nu, puikiai pasiekiamas statinys, na, viskas tikrai marijampoliečiai čia opinoj vietoj, na, tai tu čia turbūt jau nieko nepasakysim. Dar mačiau, kad Marijampolė ieško dabar žmogaus, kuris padėtų tą žolę prižiūrėti.
nes žinom, kad marijampoliečiai ten garsėja Lietuvoje jau kaip pavyzdį, jos pateikia žolės prižiūrėjimo, tai jeigu norit dirbti tokį darbą, už kurį jūs visi girs, tai pretenduokit, konkursas paskelbtas, jeigu dar nesibaigęs. Atsimenu, kad su drenažo sistema, kai tą stadioną pastatė, tai būdavo kyla ten truputėlį, jeigu ten kažkokios liūtys didesnės, tai būdavo, kad vanduo laikosi pakankamai ilgai ten, jeigu palyginsim. Na, su Dortmundo stadionu. Dortmundo stadionu, jo, Europos šimtmetį, kur matėm, kad kibirais lyja ir vis tiek futbolininkai gali tęs po 20 minučių, nes fantastiška drenažo sistema, tai Marijampolėje būdavo tas tuo problemyčių, bet čia jau toksai palyginus, jeigu tik tai tokia problema mūsų futbole būtų, tai... Nu, pirma vieta, tai Dariaus ir Girėno stadionas, kurį naudoja Kauno Žalgiris, daugiau negu 15 tūkstančių vietų. Vienas tikras ir gal net geresnis stadionas negu mūsų klubai kol kas dar, nu, Kauno Žalgiris tikrai nepriaugęs tų rūbų. Ta statistika, kiek jo pavyksta užpildyti, labai bado akis, vos 3,5% vidutiniškai rungtynėse vietų būna užimta, bet reikia tikėtis, kad nusipirkęs tokius didelius batus, ne visai nusipirkęs, bet turėdamas tokius didelius batus, prieauks Kauno Žalgiris, gal Europoje pavyks patriukšmauti, gal Fiodoro Černyko atvykimas pritrauks kokį vieną kitą tūkstantėlį tų žiūrovų ir tų vietų vis bus mažiau ir mažiau. Tai vienareišviškai naujausia arena, tikrai kokybiška arena, net futbolininkams, kaip pagalvoji, dabar va rinktinės teko klausyt, gestą dalyvavo Arvydas Novikos su Fiodoru Černyko, sako, nu bet jau mes jau pripratom, jau Kaune, jau tu važiuoji jau į Kauną, nu jau tie namai jau gera žaisti patiem futbolininkam, tai na taip, tikrai čia nieko nepasakysi, jeigu visi klubai tokius namus turėtų, tai tu įsivaizduok, kaip per televizijos ekraną atrodytų mūsų lygos čempionatas, tai tada net yra treneriai, sakė net, man atrodo, Edgaras Jankauskas, kad tas turinys, kurį tu matai aikštėje, kai kontrastuoja su ta infrastruktūra, kurią tu matai šalia aikštės, tai tada kažkaip tas vaizdas toks atrodo, bet jeigu mes vėlgi matytume, na, visos rungtynės vyktų, pavyzdžiui, tokio lygio stadionuose, tai man atrodo ir tas mūsų lygos čempionatas visai kitaip ir būtų nušviečiamas, ir dėmesio sulauktų visai kitokio, ir atrodytų, kad jo lygis čia yra žymiai geresnis, ir da, jeigu koks klubas, va, kai Vilniaus Žalgiris sudalyvautų kars nuo karto ir Europos taurių pagrindiniuose etapuose, tai iš vis atrodytų, kad o čia viskas tik tai gera kryptim juda. Gerai, nu, tai lauksim to stadiono ir Vilniuje, ar ne? Kiek čia nebedaug liko laukti, laukiam nuo 87 metų, dar 50 metelių kokių ir bus. Bet apie tai gal nekalbėsim pasikvietę šios savaitės svečią, bet klausimų bus, ar ne? Tai žiūrim, ką turim šiandien svečią. Sezonas persirito į antrą pusę ir labai atsiprašom, kad Lietuvos futbolo federacijos prezidentą tik dabar pasikvietėm, bet nu, norėjom šiek tiek turėti apie ką pakalbėti, kažką pavertinti. Labai malonu, Edgarai, kad atvykote. Tai dabar šiuo metu to futbolo labai daug, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje vyksta čempionatas. Tai kaip sekasi jums viską suderinti? Labai diena, sunkiai ir įtemptai. Tenka ir vakare rungtynės pasižiūrėti, o šiaip jo, ką ir minėjot, labai labai daug, didelė pasiūla yra iš ko rinktis, nu, ir gaila, kad to pačiu metu yra lyga vyksta ir Europos čempionatas, bet nu, šiaip netaip pavyksta susiderinti, aišku, nematai didžiosios dalies, bet bent jau pasižiūriu highlightus, pamatai, kas ten kas įvyko ir taip toliau, o vakare bandai pasižiūrėti rungtynės. Ar buvot nuvykęs gal Europos čempionatą, ar vyksite? Ne, taip, ir sakau, labai dažnas klausimas, kas paskambino, nu tai Europos čempionate buvai, ar jau esi, gal čia netrukdyti, nu ne, neturėjau galimybės, gal tai tokia prabangos, gal skaičiau prekė, gal yra kolegų, kurie tie tokie keliaujantis prezidentai arba generaliniai, kurie ir praleidžia laiką ten čempionate, nes, nu, natūralu, kad tos rinktinės, kurios dalyvauja, bet yra ir iš kitų šalių, kur matau, kad ten socialiniuose tinkluose postinasi, kad lanko rungtynės, turėjo visos federacijų prezidentai kvietimus atvykti į atidarymą ir uždarymą, į atidarymą neskridau, nes norėjusiu tiesiog žmogiškai poilsio savaitgalį vieną turėti tokį visiškai ramesnį, o į uždarymą planas yra nuvykti pasižiūrėti.
Tai vat, bus vienintelės rungtynės, kurias turėčiau gyvai matyti. Finalą. Finalą. Tai nėra blogai. Nėra blogai. Jeigu viskas pagal planą. Tai. Edgarai, bendrai jums iš federacijos vadovo pozicijos, ar nėra blogai, kad mūsų lygos čempionatas tuo pat metu vyksta kaip Europos čempionatas ir netgi dažnai dubliuojasi, sakykime, tos rungtynės ir futbolas ir gali persiplėšti reikia? Buvo iš tikrųjų ir vykdomajame komitete, netgi vieno posėdžio metu diskusija, vienas VK narys kėlė klausimą, ar negalima lygos rungtynių perkelti kad nerodyti neliptų ant Europos čempionato laikų ir taip toliau. Tai iš pradžių taip kaip ir su šypsena gal pasižiūrėjom, kad jo, parašysim UEFA raštą, kad UEFA perkeltų ir pasiderintų prie mūsų. Tai mes turėtume, bet nu, taip vidui pasižiūrėjom, tai kad nelabai yra kažkokių didelių galimybių. Vėlgi, tikrai yra kur tobulėti ir taip matau, kad tas sezonas, nu, toks liaudiškai tariant, gal užforsuojam. Labai dideli krūviai iš tikrųjų komandoms tenka klubams, tai pirma ta sezono dalis jinai tokia būna intensyvesnė, o po to atleidžiam vadžias ir žaidžia vos ne kartą į savaitę arba kai kada netgi ir turi tą pertrauką. Labai didelį veiksmą dadeda ir ta pati LFF taurės varžybų rungtynių pravedimas, tai yra minčių, kaip tą tvarkaraštį aptobulinti, kad tie tarpai būtų didesni ir komandos turėtų atsistatymą, nes dabar yra atveju, kada kas 3 dienas žaidžia, jau vos išlaikom tą taisyklę 72 valandų. Uhum. Tai gaila, kad lipam ir gaila, kad tie patys žiūrovai galbūt negali pamatyti tiek ir A lygos, tiek ir Europos čempionato batalį. Tai bus šis penktadienis toks sunkesnis Žalgirių mūšis ir Ispanija, Vokietija, Europos futbolo čempionate. Du tikrai geri mūšiai bus. Taip, o tai turbūt tvarkaraštį suprantama, kodėl toks yra, nes 10 klubų, 4 ratų sistema, o pakeisti modelį arba priimti kažkokių, matot, gal pirmoji lygoje priauga tų klubų, kurie, tarkim, nežinau, galėtume 12 klubų skelti čempionatus, apie tai galvojama? Galvojama, ar tų diskusijų prieš kiekvieną sezoną ir sezono metu yra ne viena ir ne dvi. Vienas variantas, ką jūs ir sako, atplėsti komandų skaičių iki 12, tada darai skelimą. Pirma, 6, 7, 12, bet to skelimo asmeniškai aš labiausiai bijau, dėl to, kad irgi yra UEFA studijos ne vienas padarytos, kitų šalių patirtis, kada tie skelimai priveda prie galimai sutartų rungtynių scenarijos. Ir gali būti, kad daug rungtynių bus nieko nelemenčios, tai vat šito labiausiai ir nesinoriu, žinant, kad mūsų šalis yra tikrai pažeidžiama šitame visame kontekste, tai ne. Taip, labai aktyviai ir su Vilma diskutuojam Vilniaus Žalgirio vadovę dėl 4 ratų, kad iš tikrųjų 36 rungtynės gal yra klubui vien tik A lygoje per daug. Tai įvairių tų pasvarstymų yra. Buvo su dabartiniu A lygos prezidentu Gintaru kalbėta, kad gal netgi iki 14 kažkada galbūt bandyti daugti ar netgi 16 klubų, bet aš manau, kad šiandien tas 10 yra optimalus. O ar žaisti 3 ratais, ar tai kažką pakeistų taip, bet tada vėl dalis komandų būtų patenkintos, kurios namuose daugiau žaidžia. Kita dalis būtų nepatenkinta, kurį išvyko, tai kol kas apsistojom ties 10 komandų ir 4 ratų formatų. Vėlgi, jeigu atsitiktų taip, o matom, kad link to einam, kad atsiranda statybos maniežų Kaune, atsiras, manau, maniežas ir Šiauliuose, Panevėžy irgi yra planas, bet ne stacionaraus, o pripučiamo maniežo atsiradimas, tada galbūt galėsim galvoti apie kitą ypatingai svarbų reiškinį, apie sezono pakeitimą ir tada automatiškai formatas, tarsi, kad žaistume pagal didžiąją Europos dalį, kad pradėtume sezoną, bet žinom savo pliusus europinėse kovose, kad šiandienai su visa pagarba mūsų Lietuvos klubams mes į Europą, vadinkim, ateinam geriau šiek tiek pasiruošę negu tie, kurie dar tik tai yra pasiruošimo stadijoje. Tai va čia ta tokia amžina diskusija, bet kažkada, manau, 2-3 metų bėgėje tikrai netmetam galimybės, kad tas formatas keisis. Bet kas tokiu atveju būtų su pirmos lygos tada komandomis jos pagal senąją sistemą ir jos irgi būtų privesti? Tai jeigu jau keisti, tai keisti viską ir kad nu, nesikirstų, nes tada jeigu mes pavyzdys A lygą sumastytume pakeisti ir kad būtų ruduo pavasaris, vadinkim, tai tas pats ir bus pirmos lygos atveju. Bet su infrastruktūra ten turbūt dar... Dar prašiau. Bet vėlgi, šiandien dar galbūt ta pirma lyga nėra taip prastai su infrastruktūra, nes jie vis tiek žaidžia ant dirbtinos dangos ar ant nuos dangos tų, vadinkim, mažesnių miestelių stadionuose ir vos ne visą laiką ir praleidžia. Čia pagrindas mums yra labiau ta kritinė A lygos masė, kur tie didieji klubai neturi šaltuojų metų laikotarpio, kur žaisti ir kur A lygą startuoti. Tai vat, jeigu šitą pavyks įsispręsti Kaune ir Šiauliuose, jeigu atsiranda geri maniežai, jeigu dar daug dėvė Klaipėda kokia pasistatytų tikrai normalų maniežą, turint 5-6, jau tada galim galvoti. Yra atitinkamai pirmai lygiai, tada liktų, manau, laikas, kada ten. Tai vat, yra tokių pamąstymų ir
Kalbam, buvo irgi FIFA kongrese kalbėjusi apie tai, kad užsisakyti papildomą studiją, kad iš tikrųjų išanalizuotų, koks konceptas mums būtų geriausias, nes ten kaip ir visų, vienur kažkas pliusai, kažkur minusai ir taip toliau, bet kol kas tai laikom tą patį formatą. Ja, tai ir užsiminė. Baltijos šalių čempionatas. O, irgi, ilga istorija ir ilga diskusija, nematau realios galimybės Baltijos šalių čempionatui vien dėl to, kad UEFA to neleistų vien dėl to, kad yra superlyga ir dabartinėme politinėme kontingente ar kontekste, kas vyksta UEFA su superlygos idėja, nemanau, kad net iš vis būtų tinkamas metas apie tai kalbėti, ką aš jau nekartą sakęs, galbūt geriau galvoti apie prieš sezoninį. Kažkokį turnyrą, kada, vadinkim, šalių čempionai ar galbūt ir taurių nugalėtų iš šių komandų formatas ar trijų, keturių komandų formatas susitinka tokiam prieš sezoniniam turnyre, jeigu mūsų tie, vadinkim, sezono formatai yra vienoti. Tai va tokią opciją tikrai kalbam, bendravim tarpus ir taip toliau. Planas yra futsalą turėti Baltijos lygą, pasibandyti, kada dvi geriausios futsalo Lietuvos, Estijos ir Latvijos komandos dalyvauja turų pagrindų ir turim tokią Baltijos lygą. Bet čempionatai vyktų čia. Čempionatai vyktų ir taip toliau. Bet iš kitos pusės su visa pagarba, arba Dubai. Bet iš kitos pusės su visa pagarba, nu Estijos futsalas šiandienai tikrai yra silpniausias iš mūsų Baltijos šalių klubinis. Tada vėlgi mūsų klubai natūraliai klausia, kas finansuos kaštus, visus kelionės ir taip toliau. Tada galbūt geriau kalbėtis tik su Latvijais, bet nesinu ir tos Baltijos ir Estijos eliminuoti iš to. Nu, tai yra tokių vat, pasvarsimų, visur yra kažkas laimingesnis, kažkas nelabai, nu, tai tų minčių ir idėjų tikrai pastoji, tu generuoji kažką. Užsiminėt apie tos skaudulius, trumpai paklausiu dabar tada, šiemet nebuvo jokių alertų iš UEFA, iš FIFA, dar kalbant apie lygą, kad kažkokių pavojų signalų, kad... Kol kas ne. Kol kas ne. Kol kas ne ir tikiu, kad tikrai neturėsim iki sezono pabaigos tiek A lygoje, tiek ir pirmoje lygoje. Praeitų metų tas pavyzdys, vėlgi džiaugiuosi to, kad pavyko CASE sporto arbitražo teisme įrodyti savo tiesą ir nugalėti prieš tos veikėjus iš Marijampolės arba tarptautinius veikėjus Marijampolės įčio atveju klubo, tai manau, kad tai irgi yra tam tikra atgrasimo priemonė kitiems klubams arba kitų klubų potencialiai investuotojams, kurie norės ateiti Lietuvos futbolą. Mhm. Užsiminėt apie tą mūsų klubų sportinę formą sezono viduryje ir apie pranašumus Europoje, bet šis sezonas atrodo toks, kad tie mūsų klubai, kurie atstovaus mūsų šaliai, europinėse turnyruose, nu neblizga tame vietinėme kieme, kiek jums neramu dėl to, nes vis tiek, kai susitiksit tame pačiame uždarime, gali būti, kad ir per dantį patrauks koksai kaimyninės šalies prezidentas. Tai aš ir pats per dantį patraukiu dabartinį A lygos prezidentą Gintarą, kada sakau, vat, atėjo top sportas į mūsų kiemą ir prasidėjo A lygoje įvairūs dalykai, kada trys europinės komandos yra paskutinėse vietose, arba bent jau buvo, tai nu, niekada to nėra buvę, tai jokas jokais, bet nu, iš tikrųjų toks vidu yra nerimas, kaip tie mūsų klubai atrodys, tai vieniem gal burtai geresni, kitiem galbūt nelabai tie burtai pavykė, bet nu, yra signalų. Ir tas aplamaitas, bendrai žiūrint, top sporto lygos sezonas yra toks įdomesnis, gerai tas, kad dabar jau tie pirmo trietuko komandos po truputį barsto tos taškus apatiniam arba antros pusės komandoms ir ta pačia tarp ketvirtos ir devintos ir ta pati dešimta vieta, nu ten labai labai bet kas, bet ką dabar gali. Tai bent jau tas dalykas yra smagu, kad nėra labai jau atitrūkusių. Taip, Vilniaus Žalgiris yra atitrūkęs ir manau, kad eilinis favoritas laimėti, bet nuo antros iki dešimtos ten dar visko gali būti. Uh-huh. Kalbant apie tą konkurenciją, kaip jums atrodo bendrai, jeigu paimsim, nu, kokį 5 metų laikotarpį A lygą bendrai, jums atrodo, kad stiprėja, silpnėja, išlaiko tą kažkokį savo lygį, tas koks mūsų lygis dabar? Aš manau, kad iki praeito sezono mes tikrai turėjome tą tokią kreivę einančią į viršų ir labai smagu, kad daug A lygos lietuvių buvo tiek ir nacionaliniai rinktiniai, tiek ir gavo tikrai po gero sezono pasiūlymų išvykti į pakankamai neblogus mūsų lygių futbolo klubus. Šiais metais tą sezoną dar galbūt anksti vertinti, toks vaizdas galbūt, kad ne tiek, kad Vilniaus Žalgiris tiek, kad sustiprėjo, bet kitos susilpnėjo komandos Panevėžys, Kauno Žalgiris nerodo savo norimo turbūt rezultato, galbūt Hegelmanai eina šiandienai virš savo galimybių, prie sezoną tikrai susimažino biudžetą ir įsitikėjom tie patys Šiauliai, tai sakyti, kad tą lygą šiais metais irgi sustiprėjo, nemanau, nors Gibraltaras, ta pati Baltijos taurė tikrai buvo nemažai mūsų rinktinės žaidėjų iš A lygos, tai va, tas labiausiai džiugina.
labiausiai džiugina tai, kad ta trijų lietuvių taisyklė, kokia jinai buvo kritikuojama, kaip jinai buvo pasitikta, jinai manau, kad veikia ir dabar rinktinės treneris tikrai turi iš ko rinktis. O ar tie legionieriai, kurie atvyksta į Lietuvą, yra tikrai labai jau tokie pranašesni už mūsų vietinius žaidėjus, tai irgi nemanau. Tai galbūt ne visi klubai pataikė su legionieriais ir tas lygis toks atsirado, kad bet kas, bet ką gali įveikti. Iš vartotojo pusės, iš sirgaliaus pusės gali net įdomiau yra, kada Vilniaus Žalgiris pralaimi Kauno rajono Hegelmanui, Hegelmanas pralaimi Kauno Žalgiriui ir ta tokia pasiutpulkė tęsiasi Šiauliai nugali tą patį Kauno Žalgirį. Tai va, tas rezultato neužtikrintumas buvo to, ko norim, bet kalbėti apie kokybę ir kad mes pajam dar į priekį, tai yra per anksti mano. Labai išgyvenot, kad nepavyko Baltijos taurės parvežti. Žiauri. Jo, man buvo tos rekordinės premijos mokėti. Tai aš ir dvigubą rekordinę premiją būčiau sumokėjęs, kad tik tai reikėtų. Nu, yra tas, kai aš sakau, matavimasis ir tarp federacijų ir ta konkurencija, kas buvo Latvijoje matę, galbūt ir mano ten kartais gal ir per daug imu į save, bet nu, aš jau toks esu, jeigu aš jau darau, tai aš jau emociškas ir per daug emociškas, tai ten netvardžiau emocijų laimėjus prieš tos Latvius ir tikrai norėjęs įkalti tam Latvijų prezidentui, kolegai Vadimui, nes nu, buvo daug tų tokių, vadinkim, ne tai, kad klešo, bet tam tikrų pasišpagavimų tarpusai, kad mes čia geresni, mes čia Jankausko atlyginimas toks, mes čia paimėm trenerį iš Italijos už tiek, čia mūsų stafas tiek, jūs čia premijas pažadėjot ir mes turim dabar, kam jūs čia tas premijas tokias rekordinės, nu tai ta tokia buvo, o su Estais buvo kita tokia užvesta kalba, su Latvijais buvo viskas tas, kad mes turėjom žaisti tikrai Rygoje. Ir paskutiniam minutėm, nu ne paskutiniam minutėm, prieš kelis mėnesius jie mus permetė į Jūrmą. Į Liepą, ne Jūrmalą. Viskas tvarkoja, gražus miestelis, kurortinis, bet ten nei apgyvenimo nėra. Tai aš suprantu, šių pusės jie irgi žaidė žaidimus, padaryti mum kuo sunkiau. Taip atrodo valandą laiko, rungtynių dieną važiuoti iš Palangos, kur vyrai gyveno. Nu, yra savotiška, bet vėl pats stadionas ten pakankamai jaukus, bet jo prieigos, rūbinės, tai ten yra tragedija, jeigu ten komanda normaliai į rūbinę netelpa ir taip toliau. Nu, bet kai sakau, jie mus užklasiniai veikloj padarė viską, kad mum būtų kiek įmanoma blogiau ir jie laimėjo, tai padarykime aikštelę, kad mes laimėtume. O su Estais buvo dar kitas toks lepsusas ir dėl ko tikrai norėjasi, tai kas du metus, kada vyksta Baltijos turė, vis kita federacija atsakinga yra už apdovanojimus. Nu ir ką galvojam, šiais metais buvo Estai atsakingi už. Tai būtumėt matę, kokius medalius atsiuntė Estai, tai, žinau, mano vaiko futbolo turnyre, bet kokiam gauna vaikas geresnį apdovanojimą negu rinktinę. Nu ir aš tada pasiėmau tą medalę, jau jis ten vos laikosi tabaluojasi ant tos kilpelės, nusinešiau pas kolektyvą į rūbinę, sakau, žiūrėkit, hebrytė, jeigu mes laimim Baltijos taurę, tikrai aš jums pažadu padarysiu normalius aukso vertės tos medalius, nes mums tai yra, nu ir tai vėl, tai nežinau, nenoriu važiuoti ar ten kažkaip negražiai kalbėti ant kolegų, bet vat, irgi Euro čempionato finale, jeigu susitiksiu, pasišnekėsiu, ar jiem jau ta Baltijos turė atsibodo, ar čia man vienam taip įdomi ta Baltijos turė, galbūt norėsi vat, po to ilgo laiko laimėti, bet nu, tai jeigu jau darom tą Baltijos turės turnyrą, nu, tai padarom jį įdomesnį. Ir padarom, kad nu, būtų respektas iš visų pusių. Tai šiandienai tie tokie apdovanojimai gauti iš Estijos, tai man irgi požiūrio klausimo nepridėjo pasitikėjimą. Dėl to pačio parinkimo, kodėl Farerai irgi buvo diskusijų, mano mintis buvo pasikviesti Ukrainą. Ukraina, okei, pateko į Europos čempionatą, tai ten pagal datas mums nepavyko. Tada bandėm derinti, kad su Ukraina Lietuvoje sužaistume tokias kaip ir išlydėtuvės į čempionatą ir dėka Baltijos taurės negalėjome su jais žaisti. Tai buvo irgi pas mane minčių, kad gal nedalyvauti Baltijos taurėje, o turėti tada su Lenkais vienas rungtynės ir vienas rungtynės su Ukrainos nacionalinė rinktinė Lietuvoje. Buvo netgi planas, kad ir tą patį ūsiką atsiskraidinti iki to bombdoje, nu, bet po to, sakom, gerai, nelaužom tradicijų, dalyvavom toj Baltijos taurėje ir nu, tą viską sudėjus tikrai norėjosi labai labai laimėti. Dar šiek tiek noriu apie Transinvest paklausti, taip kažkaip viso to, kas vyko už ir negirdėjom niekada, tai įdomu, ar reikėjo labai jau daug žingsnių žengti, kad išimtis būtų padaryta šiam klubui, ar buvo pasvarstymų, matant tuo metu turnyrinę lentelę, Transinvestas labai prastai pradėjo sezoną ir žinant, kad vis tiek jis atstovauja Lietuvai, gal vis dėlto nedaryti tos išimties ir leisti Kauno Žalgiriui žaisti Europoje. Su Kauno Žalgirį irgi peripetijų po to būtų. Aš sakau, nedaug dėvę Žalgiris būtų gavęs tą vietą, tai čia būtų jau straipsniai būtų jau prirašyta ir prikurpta istorijų juokėtės dabar, bet patys supranta turbūt apie tas istorijas. Ne, nu norėjau, aš esu taip, kad jeigu jie išsikovojo, jie turi tą, jeigu būtų iš tikrųjų UEFA pasakius, kad tai nėra galimybė, nu su UEFA buvo keletas pokalbių, ir jie sako, dalyvaujat licenzijavime, aplikuojatės, turi būti padaryta išimtis, nu visą laiką egzistuoja ta tikimybė, kad kažkas atsitiks, bet buvau viduj ramus, kad
turėtų būti viskas gerai. Tai mes iš savo pusės irgi tiek vykdomojo komiteto buvo sprendimas, visi raštai susiusti. Kas patiko Transinvesto pakankamai profesionalumas, pasisamdė advokatą, kuris irgi už juos visus tos dokumentus ruošė, jos konsultavo, tai visus raštus, nu tai tas procesas tikrai iš klubo pusės irgi buvo pakankamai profesionaliai vedamas ir buvo viskas gerai. Nors savininkas vyresnio amžiaus, garbaus amžiaus, tai jis ten prisigalvojo irgi istorijų, teorijų, visokių, kaip mes šią federaciją nenorim, kad Transinvestas būtų galbūt toj europinėse kovose, bet nu ne, nu, Žalgiris neįsikovojo pernai metais, nu, jau neturi būti Europoje, taip, jeigu atsitiktų taip, kad vienas ar kitas klubas negauna normalu, kaip ir ją lygos licencijavimą ateina kažkas, kas buvo už borto, bet šiandien tai tas sprendimas, manau, kad yra geras ir viskas bus gerai. Atgerai, kalbant apie A lygos klubų finansinius reikalus, finansinę padėtį, ar visi klubai yra sveiki, sakykime, niekur nevėluoja, galbūt žinot, atlyginimą ir taip toliau, kokia yra šiuo metu padėtis, ar yra kažkokių nerimo signalų? Labai didelių nerimo signalų nėra, kas buvo galbūt krepšinė, ar ten va, tas Gargždų pavyzdys, dar berods vieno klubo Prienų atvejis kažkada irgi buvo, pas mus tokių dalykų nėra, pas mus gal tas licencijavimas yra su daugiau kriterijų ir ta stebėsena yra platesnė galbūt, bet šiandienai taip girdi, kad ten vienur kitur remėjas pavedė, vienur kitur gal savivalda užstrigo nelaikų susimokė ir taip toliau, kas yra iš dalies pateisinama ir normalu, bet labiausias didžiausias klaustukas prieš sezoną buvo dėl Telšių Džiugo, dėl jų finansinės situacijos, nes vėlgi jie šiandienai turi sporto arbitražę vieną, vadinkime atvejį scenarijų, kur yra FIFA yra įsteigus clearing house'ą ir ten už netaip sutvarkytus dokumentus, už žaidėjų perėjimus gali grėsti pakankamai baudos, tai va Džiugo atveju tikrai dar tas procesas yra neįsisprendęs, tikimės, kad viskas bus gerai, bet jeigu žiūrės FIFA ir tas clearing house'as formaliai, tai gali būti, kad tikrai Džiugui teks susimokėti pakankamai nemažą pinigų sumą, bet vėl buvo su klubu apkalbėta, kad jeigu jau ir atsitiktų toks scenarius, tada įsijungs federacija ir federacija tikrai gelbės ir nepaliks klubą be nuošalės, tai gal mes va šiek tiek ir skiriamės nuo to, kas yra kitose sporto šakose, kad mes vadinkim turim tą didesnį tokį stabilumą užnugarį, vėlgi klubas tikrai praėjęs licencijavimą gaus solidarumo mokesčius, tai jeigu jau ir atsitiktų kažkas, federacija tikrai kredituotų klubą ir tada jau susigražintų savo tą dalį pajamų per ateinančius pinigus iš europinių vadinkimų. Man toks sunkus klausimas, kada tau sporto lyga bus nepriklausoma lyga. Iš visi manoma tai Lietuvoje, kad klubai būtų atskiri, kaip tarkim, Lietuvos krepšinio lyga. Nu, buvo bandymų čia pas mus. Buvo bandymų, gal keletas. Tiesiog, nu, čia dar kitas toks kontra klausimas, kad sakau, kada mes kaip futbolo federacija patys necentralizuosim savo komercinių teisių už rinktinės per televiziją. Nu, nepaslaptis, 6 metų kontraktas yra 19 milijonų eurų. Nu, tai čia gaunasi virš 3 kablelis su viršumo. Ne? Nu, tai šiandien mūsų rinka yra per daug maža, kad mes patys išeidami į eterį susirastume rėmėjų partnerių už, tarkim, per metus po 3,5 milijonų eurų. Nu, tiesiog ta rinka diktuoja savo madas ir sąlygas visai kitokas. Lygiai tas pats ir su A lygos. Taip, klubai po truputį supranta. Aš irgi linkstu link to, kad bendradarbiavimą skatinti per klubų prizmę, nes šiandienai yra labai lengva. Federacija viską dotuoja. Federacija dotuoja teisėjus, federacija varas, federacija visos vaizdo transliacijos, visos teisės, taip toliau viskas eina per federaciją. Dabar mintis yra galbūt įgalinti pačią lygą ir tada eiti per klubus, tai yra klubai iš federacijos gauna atitinkamą bendradarbiavimo dinkim pinigų sumą ir jau jūs patys viduje sprendžiatės, koks yra startinis mokestis, kiek yra meda dėryba su teisėjų asociacija, kokiais įkiniais teisėjoje, patys užsiminėjate visom transliacijom, patys darote svaro, derėtės dėl varo ir taip toliau. Tai kad vat, įprasminti ir įgalinti pačias lygas. Pasižiūrėsim, bet visą tai daroma dėl to, kad nu, yra pakankamai stiprus A lygos prezidentas, kuris irgi turi užmojų. Sveikintinas dalykas pagaliau atsirado naujas nepriklausomas rėmėjas, prie kurio federacija nieko neprisidėjo ir tai yra tikrai pačios A lygos vadinkim įdirbės. Tai vat, jeigu tikrai rastų tų rėmėjų kokius 3-4 panašaus kalibro, tai jau sakyčiau, kad lyga galėtų pradėti vystyti produktą ir federacijai dasijungus viskas būtų gerai. Kad atjungti visiškai nuo federacijos, tai aš manau, mes to ir skiriamės nuo kitų sporto šakų, nu, mes to nedarysim, nes mes esam suinteresuoti, kad klubai būtų stipresni, mes norim padėti lygai, nu, ir tai yra tarpusavį susiję dalykai. Kaip žiūrit į tai, kad lygos stadionus grįžta tokios rinktinės žvaigždės, kaip Fedoras Šernikas, kaip praėjusį sezoną Arvidas Novikovas, čia bendrai Lietuvos gerai ar... Super. Kuo daugiau tokių grįžimų ir būtų labai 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 smagu, tai džiaugiuosi tiek už Žalgirio šitą įjimą, tiek ir už patį Fedorą.
teko dar lankytis pas legendinius Raseinius, kai važiavom pas Stepaną vizitą ir tuo metu kalbėjomės, kad yra arti su to grįžimo, tai nepavyko galbūt Indijai užsikabinti, prasitęsti sutartės, tai va, tikrai sveikintas dalykas, kad grįžta tie mūsų vedantys žaidėjai, rinktinės žaidėjai. Paklausiu dar apie Riterių klubą, kuris nežaidžia šiuo metu lygoj, bet yra tvirtas pirmos lygos lyderis ir panašu, kad sugrįš į lygą po metų, sakykim, taip. Ar jūs nenustebino, kad Janas Nevojna taip nenumetė savo to kūdikio, toliau dirbo net ir antrame tam ešelone ir kaip niekur nebūtų, sakykim, man buvo tokių klaustukų, kas čia bus, kai Riteriai prarado tą poziciją aukščiausiame divizijoje. Janas patyrė sporto vadybininką su patirtim, tai ten jo planų iki galo niekada neįspręsi, bet šiaip, nu, iš principo tikrai stebina maloniai Riteriai, kad jų, vadinkim, jaunimas, tie akademijos auklinai daugo ir kad pakankamai prieš sezoną tikrai nebūčiau sakęs, kad Riteriai yra vieni iš favoritų laimėti pirmą lygą. Tikrai Jonavos Bivonas traukiu per dantį, bet nudeklaravo, kad jie Klaipėdos Neptūnas ir tikrai yra 4-5 komandos, kurios kesinas ir dabar dar niekas neprarasta, bet Riteriai tikrai maloniai stebina ir manau, kad pagal tokį žaidimą, jeigu rodys, tai tikrai gali grįžti į ją lygą. Pabaigai dar aš LFF taurės finalas dar nepaskilta vieta, bet turbūt įsivaizduoju, kad keletą artimiausių metų nesikeisinai, turbūt Kaune bus dėl infrastruktūros. Planas yra Kaunas, bet vėlgi pasižiūrėsim, turim burtų traukimo ceremoniją įvykusią, pasižiūrėsim pagal ketvirtfinalio etapus, kas pateks į pusfinalį, tada galutinai priimsim, vėlgi turim dėliojamą scenarijų, kas planas Max yra Kaunas. Kad Dariaus ir Girėno stadionas su programa ir taip toliau, tai va dabar ieškom tų įdomesnių sprendimų, ko dar nėra buvę, kad tai padaryti vėl ar vienos ar dviejų dienų šou su visais elementais ir taip toliau. Jeigu tą pavyks padaryti, darysim Kaune, jeigu ne, arba matysim, kad komandos pateko vienos ar kitos, netmetu variantą, kad ir lokacija svarstytina apie pakeitimą. Ką, labai malonu jūs čia matyti, girdėti daug dalykų, daug klausimų. Tikėkime, tas mūsų futbolas auks. Auks ir žiūrovų skaičius tribūnose, ir prie ekranų auks skaičiukai, tai sirkim futbolo ir susitikim stadionuose. Ačiū jums už pagaidimą. Ačiū. Kita mūsų rubrika ant bangos. Renkam savaitės šaunuolį. Aš pasirinkau Klaudijų Jupstą. Fantastiškas įvartis, tas firminis reidas, užsikertant kamuolį, lendant į aikštės vidurį, lendant smūgis kairę koją. Fantastiškas įvartis nuo skersinio kamuolys pašokinėja, man tie labai gražus ir kurie įkrenta į vartus. Ir labai svarbus dar įvartis, ir nes tuo metu rezultatas. Ir ne bet ko vartus, o Vilniaus Žalgirio, sakykim, čempionato lyderio, ir net tiesioginio konkurento dėl aukso, jeigu taip pajokaujant pasakyti, aišku, nedaug kas turbūt tikisi, kad man galėtų pavysti jau Vilniečius, bet taip, tikrai kapitoniško savybės, sutinku su tavim, visiškai tikrai fantastiškas įvartis ir jau atrodo, mes jį esam matę, tai ne kartą ir ne du, bet va, Klaudijus visis tiek sugeba tom savo gerosiom savybėm pasinaudoti, išnaudoti jas ir tikrai po balkių gražuolis įvartis. Sutikčiau, mano tai bus šaunuolė, galbūt taip, Gargždų banga, kuri nuo trečio kartą šį sezoną patiesė paguldo ant menčių, nebetkavo šalies čempioną Panevėžį. Ir jeigu prisiminsim visas prognozes prieš turnyrą darytas, prieš sezoną, tai na, mes Gargždų bangą, turbūt visi čia tie specialistai pseudo į paskutinę, į priešpaskutinę poziciją grūdo. Dabar mes matom, kad Gargždiškiai įsitvirtino turnyro lentelės viduryje ir, sakyčiau, iš tų komandų, kurios aplinkui yra, tai labai stabiliausiai turbūt žaidžia, stabiliausiai renka taškelius ir tai jų, žinoma, penktoji pozicija, na dabar tikrai pagal tą turinį nieko nestebina, tai Panevėžys trečią kartą šį sezoną nugalėtas, aišku, skirtingais būdais, bet vis tiek, nu, niekas galėjo patikėti, kad Gargždai čia tikrai visiškai šaunuoliai, tai aš šaunuolio nominaciją šį kartą siunčiu į Vakarų Lietuvą. Jo, ir jeigu dar
kelių namie pavyktų šiek tiek daugiau parinkti, tai iš vis būtų gerai. Bet šiaip pritariu, labai ta viena labiausiai stebinančių maloniai komandų šiame sezone. Aš tik tai dar pridėsiu Klaudijaus Supsto statistiką, tai trečias įvartis šiame sezone buvo vienas rezultatyvus perdavimas atliktas pernai Top Sporto lygoje. Du rezultatyvus perdavimai buvo už pernai vienas įvartis, šeši rezultatyvus ir dar seniau nulis įvarčių, penki rezultatyvus. Tai matom, kad šį sezoną nusprendė Klaudijus mušti įvarčius ir tie vat, jo įkirtimai būna labai pavojingi. Keliaujam dabar į netokią malonę rubrikėlę, kur mėsim kritikos strėlę. Aš gal tą akmenį rytu į Žalgirio, Vilniaus Žalgirio daržą ir tos klaidos labai badė akis. Minėtos rungtynėse su Hegelman. Taip, pralaimėti galima varžovui, bet labai daug prarastų kamuolių, ypač pavojingose zonose. Ir žinant, kad jau tas europinis žygis čia ant nosės, Liepos 11 dieną prasideda rungtynės, pirmosios rungtynės su Vasa klubu Suomijos, labai su neramino mane, nes prieš tai atrodė viskas kaip išpipkės, viskas gražu, tikslu, bet tos klaidos nu, ne šiuo metu jų reikėtų. Tai mane patiko labai. Vėlgi prieš tą tiesioginį konkurentą artimiausia tos klaidos, vėlgi per daug, man atrodo, sakai, pražiūrės. Žaidi taip, kaip leidžia varžovas? Bet, nežinau. Tai kas bus Europoje tada? Bet akivaizdu, kad turbūt taip yra, kad Hegel man sugeba antrą kartą taip. Šį sezoną įveikti. Akivaizdu, kad Andrius Kerla suranda tų būdų kažkokiu kaip nugalėti. Andrius pats sakė, kad jau čia kažkokį lygį reiškia parodo mūsų komandos. Na ir reikia sutikt, kad prieš turnyrą visiškai kitokius uždavinius sprendė abudu klubai, Žalgiris kaip susigražint tą trofėjų. Hegel man nelabai kalbėjo apie prizininkus, žinom, kad su truputėlį sutrauktų biudžetu startavo, dabar mes matome, kad na, šita komanda ryški yra prizininkų trejeto komanda, taip, pasakykim, dabar užima antrą vietą ir ta žaidimas guldo ant menčių Vilniaus Žalgirį ir guldo pagal žaidimą, ne tik tai tie skaičiai švieslintėje, bet visiškai žaidimas pilnyta pergalė buvo. Tai sutiksiu, kad Vladimirui Čeburinui daug klaustukų prieš tas europinės batalijas. Aš savo kritikos strėlę leidžiu į Panevėžio strategą naują į Vreveną. Pažiūrėjau, atvykus Vrevenui, komandos žaidimas tarsi ir pagerėjo rezultatų prasme. Trys pergalės, trys pralaimėjimai. Ne? Tai reiškia, kad 9 taškus per 6 mačus surinko, tai 1,5 taško per rungtynes. Prieš tai Letieris, sakykime, arba jo asistentas po to vadovavęs per 14 turų surinko 12 taškų, tai 0,85 taško per rungtynes. Tai beveik dvigubai daugiau. Naujasis belgas renka taškų ir jeigu šiaip 1,5 taip vidutiniškai renkamo taško per rungtynes, tai užtektų bendrai, kad šiuo metu užimtum trečią poziciją lygoje, taip tiesiog, nes Kauno Žalgiris ketvirtas, trečias šiuo metu žengiantis jau renka ten 1,48 kažkur taško. Bet, yra vienas bet, man atrodo, kad tas žaidimas nepagerėjo tiek, taip, trys pergalės jau prie Vreveno, prieš tai komanda per 14 mačų du kartus laimėjo, ne? Bet man ta pati retorika, kurią Vrevenas dabar įvertino tą pralaimėjimą Gargždų bangai truputėlį nustebino. Gargždų banga žymiai mažesnis klubas, surado skylių, surado savo stiprybių, nuskriaudė tą dičkį ir tada dičkio treneris aiškina po rungtynių, kad varžovai čia nieko nedarė, tik tai gynėsi ir taip toliau. Na, tai man atrodo, kad futbole vis tiek viską lemia rezultatas ir kažkaip truputėlį net nepagarba, man atrodo, jau šeštajame turi aiškint, kad šitą varžovas įveikė ar per fuksą tarsi, ar kažkaip tai nelabai patiko, sakau, ta retorika, nes man atrodo, kad Gargždų bangai labai tvarkingai gerai pasiruošęs mačui buvo klubas ir laimėjo visiškai pelnytai. Na, niekada turbūt nebus taip, kad Gargždai ten dominuos. Bet jeigu trečią kartą sugeba šį sezoną patiest Panevėžį, tai man atrodo irgi aiškus signalas, kad ta komanda, kaip sako Andrius Kerla, reiškia kažkokį lygį turi, kad bent jau to lygio užtenka, kad tą
Brėmeno Panevėžį patvarkytų. Tai vat aš skiriu Belgui ir Belgijai, kaip apie Vladimirą Čiburiną kalbėjom, artėja tos europinės batalijos, na ir tu supranti, kad va jau ten tai tikrai tik rezultatas lems, tai jeigu tenai vėlgi aiškins, kad, žinai, Buržovas nieko nedarė, tik tai gynėsi ir taip toliau, ir mes čia pralaimėjom, nu tai man atrodo ir Broniui Vaitiekūnui ir kitiem Panevėžio vadovam tai nelabai tiks ir patiks, tai va tiek būtų iš manęs. Jo, keliaujam paklausyti, kas šią savaitę buvo skambiausio išsakyta. Noriu pradėti, nes aš turiu vieną liūdną ir vieną džiugesnę. Tai. Ai, ne, aš tai vėl Gargžduose lieku, man labai patiko. Tai pasakysi mano džiugesnę tada. Ta. Ai, jo, man patiko Davido Afonso po rungtynių prieš Panevėžį buvo paklaustas strategas, kaip čia ar Europos čempionatą kažkiek seka ir taip toliau. Tai Davidas taip sakė, kad stengiuosi visas lygos rungtynę žiūrėti, ne Europos čempionato, nes tai yra mano darbas. Kitą laiką dar norisi ir pabūs šiek tiek su šeima. Kai yra laiko, tai duodu akį. Nu čia supras, kad bet gerai taip skamba, tai duodu akį. Aišku, prasidėjus atkrintamosioms palaikysiu Portugaliją, nes Lietuvos nėra. Tai va taip nuo širdžiai treneris kalba ir man įdomu, kad jeigu Lietuva su Portugalija žaistų Europos čempionate, tai ar Portugalas taip jau palaikytų iš tiesų Lietuvos rinktinę. Tai sakė, kad dabar prasidėjus atkrintamosiom daugiau stengsis pažiūrėti, bent jau Portugalijos rungtynių. Ir tada vėlgi pastebėjo profesionalusis specialistas, kad bet ir tai tikėja lygos tvarkarastis leis žiūrėti. Čia reiks dar žiūrėti, sako Davidas Afonso. Tai vat, už pasišventimą Gargždams, lygai aš skiriu šitą sparnuotos frazės nominaciją Davidui. Jo, šiandien turbūt miego buvo mažokai. O aš tokią liūdesio persmelktą citatą. Dovydas Lastauskas po nesėkmės sako, nežinau, kas per metai šie 3-4 žaidėjai ant garbės žodžio žaidė, nežinau, ar gali būti dar blogiau, bet vis gyvenimėlis nustebina. Tai matai Marijampolės klubą paskutiniai vietoj, matai, kaip treneris kalba, ir supranti, kad nu, labai prasta situacija šiuo metu. Reikia kažkokios gyvasties, gyvybės, kažką įkvėpti, nežinau, gal tepalo išsitepti, kad visi pasveiktų staiga, ar kažkokio energinio gėrimo išgerti, bet šiuo metu nu, buvo liūdna matyti tą citatą, man labai liūdna, ir tokia atspindinti tą tikrąjį rūbinės gyvenimą, tai gaila, tikiuosi, kad dar pavyks suvalkiečiams atsispirt nuo tos apačios, nes šiuo metu jie yra nukritę ir žinom, kad su ta etikete paskutinio klubo žaisti yra gal net ir sunkiau su tuo akmeniu pririštu prie kojos. Jo, bet ta paskutinė vieta, jeigu pavyzdžiui power rankingą mes tarkim darytume šiuo metu, tai nu, mes turbūt turim pripažinti, kad Marijampolė ir būtų paskutinė ta komanda ne tik tai turnyro lentelėje, bet ir pagal tą formą, pagal tą vaizdą, kurį gali pasiūlyti prieš varžovus, tai tikėkimės, gal čia šie žodžiai kažkiek leis atsispirti ir ta kritika gal įpūs kažkokios gyvybės, bet jos logiausiai turbūt atrodo suvalkiečiai šioje sezono stadijoje ir apmaudu yra tai, kad tą sezono stadiją jie pasiekė, na, būdami paskutiniai turnyro lentelės pozicijoje, tai čia va, šitas yra nerimas, Transinvesto, aišku, tie 9 taškai per 4 pastaruosius mačius irgi kažkiek stebina, bet va to taip stipriai leido atsispirti toks šuolis, sakykime, Vilniaus rajono komandai su Valkiečium. Aš sunkiai šiuo metu matau, kad jie, tarkim, per 4 rungtynes, kad ir kokie varžovai bebūtų, ne, kad jie sugebėtų 9 taškus rinkti. Čia jau tikrai yra sudėtingas uždavinys. Gerai, pažiūrim, kaip sekasi mūsų fantasy žaidimo geriausiems meistrams. O čia gyvyksta derbis lygos geriausių tų lyderių viršūnėje varžosi dvi komandos, pasivadinusios Transinvest FC, pirmauja su 997 taškais, o antrąją vietą užima FC Hegelman
su 986 taškais, tai skirtumas tik 11 taškų, o jau trečiojo vietoje snaiperis palaikantis Vilniaus Žalgirį atsilieka beveik 50 taškų, tai akivaizdu, kad du logistikos gal darbuotojai, gal ir finansuojami ir šių klubų paskirti specialiai, kad laimėtų šią lygą, kad iškeltų trofėjų. Įdomus derbis ir bus įdomus stebėti, kaip seksis toliau, nes atotrūkis nuo kitų jau yra nemažas ir turbūt šie du ir spręs vaikinai ar merginos, nežinau, pasislėpę po slapyvardžiais. Parašykit gal, jeigu stebit, klausot mūsų laidą, kas jūs tokie, visiems gal bus smagu paspausti ranką sutikus kažkur. Tai va, tai keliavim pažiūrėti dar trumpai, kas mūsų laukia artimiausiu metu. Taip, tai A lygos tvarkaraštis nesitraukia, įtampos ten nemažėja ir kitas turas jau čia ketvirtadienį. 22 turas. Taip, pirmosios rungtynės Panevėžys namie priima Hegelmaną, nugalėjusi Vilniaus Žalgirį. O Panevėžys patyrė skaudų pralaimėjimą namie, bus įdomu, kaip čia tos rungtynės klostysis, bet aš manau, kad Hegelmanas tiesiog per geras šiame sezone ir 2-1 Andriaus Kerlos vyrukai išsiveža pergalę. O aš prognozuoju 1-1. 1-1. Nenurašau, Vrėveno pirmas lygiasias aš prognozuoju specialistui 7-ajame mače, kol kas 3, kaip minėjau, 3 pralaimėjimai, 3 pergalės yra šiam stovint specialistui prie Panevėžiečių vairo. Na ką, keliaujam į penktadienį. Žinot, kas bus penktadienį. Penktadienį bus ketvirtfinalis Vokietija-Ispanija, bet Lietuvos futbolo čempionate bus taip pat įdomiausios rungtynės. Nežinau, kaip reikės persiplėšti ir viską vienu metu sužiūrėt, bet Kauno Žalgiris savo gražiajame stadione priima Vilniaus Žalgirį, rungtynės su VAR technologija ir su LRT transliacija. Tai tikrai turėtų būti įdomu. Dar ir Fiodoras Černykas aikštelėje, tai Kauno Žalgirio ambicijos ir iš tikrųjų ginklų Kauno Žalgiris turi labai daug. Tai ar jie sužeis Vilniaus Žalgirį, kuris gavo dabar vieną antausį rimtą, gali? Aš po vienetą. Po vienetą rašai? Taip. Aš galvoju, nu vėl, nes Kauno Žalgiris man patinka, iš tikrųjų tie įmai atlikti Fiodoro Černyko įmas irgi yra labai nu, smagus. Su Šiauliais labai patiko, ane? Nu, ten nepavyko dar, bet lai laimi Kauno Žalgiris 2-1 laimės. Ne. Nors plemba Vilniaus Žalgiris 2 pralaimėjimai iš eilės aliarmas prieš Europą. Mačas su kauniečiais, jo, 2 mačai su košmaru baigsis Vilniaus Žalgiris. Šiauliai Transinvestas. Šiauliai pagaliau išlipo po 6 nelaimėtų rungtynių iš to liūno. Transinvestas pergalės renka, bet renka jas Širvintose. Tai galvoju, kad Danielius Romanovskis nuleidžiu šiaip tau pirmam pasirinkti. 1-0 aš prognozuočiau. Paim, pasirinkai mano rezultatą, tai aš tada 2-1 spėsiu. Bet Šiauliai turėtų laimėti. Iš tikrųjų, turėtų Eligijus Jankauskas puikų perdavimą atliko, Romanovskis įmušė, tai šitas tandemas turėtų ir toliau veikti. Gargždų Banga, blogiausia Top Sporto lygos komanda namuose, namie priima Telšių Džiugą. Telšių Džiugas taip pat atsispyręs nuo blogų rezultatų, nusimetęs juos. Nulaimi tą Banga namie. Negaliu patikėti, kad jie namie niekaip nelaimi. Gerai. 1-0. O aš 1-1 rašau. Ir tada Liepos 7 dieną, 18.25, Sūduva VAR kambarys bus su Dainava žaidžia Marijampolės futbolo arenos stadione. Ir čia mes renkamės Aurimai Katojimi. Marijampoliečiai paskutinę vietą užima, tai jiems trūks plyš reikia laimėti. Dainavos kontratakos pavojingos bus 2-1. Sūduva laimė? Jo. Gerai, aš 1-0 Sūduva irgi. Tikiu, kad Dovydas Lastauskas sugrįš į pergalių kelią. Atsispirs, ar ne? Tai turim atiduoti prizą. Praėjusioje laidoje klausėme štai nuostabios auksinės kortelės, viską atrakinančios. Į visus lygos rungtynes, 2 abonementai. Mhm. Klausim, kaip baigsis Kauno Žalgirio Transinvest rungtynės, baigėsi 2-0, pribaltas 1 tapo šio konkurso mūsų nugalėtojų, o
Paklausėm įdomiausių rungtynių nugalėtojo, ar ne, turbūt ar kad laiko paskutinės turėtų. Rengame, jo, kad laiko turėtų, tai dėl Suvalkijos turbūt įvykių pasiteirausim, tai Sūduva Dainava, rašykite, koks bus rungtynių rezultatas ir kažkuris vienas jūsų atspėjęs laimės du abonementus į visas absoliučiai A lygos rungtynes. Taip, o pribaltą kviečiame susisiekti su mumis ir mes jūs apdovanosim. Tai ačiū jums labai, kad žiūrit lietuvišką futbolą. Pasitenkit žiūrėti, žinom, kad žiūrim Europos futbolo čempionatą, bet žiūrėkit ir lietuvišką, tai pažvairuokit šiek tiek, kaip ir aš bandysiu daryti. Tai ačiū ir iki.